Trakuose vykstančiame pasaulio jaunių irklavimo čempionate prasidėjo lemiamos kovos dėl apdovanojimų. Ketvirtąją varžybų dieną viltis iškovoti medalius Lietuvai čempionate suteikė broliai Lapatiukai. Pusfinalyje užėmė trečiąją vietą ir prasimušė ją finalą. Dviviečių porinių valčių klasėje irklavę broliai distanciją įveikė per 6 minutes 43 sekundes. Ir tik 2 sekundėmis nusileido antroje vietoje likusiems australams. Vakar gerėsi, man labiau patiko šiaip. Nu šiandien irgi padarėm normatyvas, įvykdėm, bet vakar geriau jo. Nu svarbu atsirinkom, manau. Man irgi vakar geriau ėjo valtis. Pajautėm tą tokį, kad abudu kartu ir klojam. Šiandien biškį vienas skirtingai patraukė, kitas skirtingai nebuvo toks, tai vakar. O ar buvo jaudulio prieš tą labai svarbų pusfinalio startą? Iš tikrųjų buvo. Buvo ne tiek daug, bet buvo. Žinojom vis tiek, kad namie esam, čia jie mūsų labiau bijo, tai gal ne tiek daug buvo, bet vis tiek kažkiek buvo jaudulio. Žinojom, kad priešininkai irgi bijo, tai to pasitelkėm. 10 sekundžių nuo kovos dėl aukščiausių apdovanojimų skyrė merginų dviviečių porinių valčių klasėje startavusią Sonatą Petrikaitę ir Robertą Navickaitę. Lietuvės pusfinalio plaukime užėmė 5ąją vietą. Trasoje sugaišusios 7 minutės 40 sekundžių. Į finalą šio plaukimo prasimušė Danijos, Graikijos ir Italijos irkluotojos. Rytoj vaikinų 8viečių valčių su vairininkų klasės B finale kova tęs Lietuvos vaikinų įgula, kuris šiandienos pusfinalio plaukime užėmė 6ąją vietą. Mūsiškių įgulos laikas 6 minutės 14 sekundžių. 16ąją vietą čempionate užėmė 4vietės valties be vairininko įgula Povilas Poškus, Simonas Gedmontas, Matas Lukoševičius ir Petras Poškus. C finale vaikinai užėmė 4ąją poziciją. 2 kilometrų ilgio distanciją įveikė per 6 minutės 38 sekundės. 4viečių porinių valčių klasės CD pusfinalyje varžėsi Armandas Kelmelis, Dovydas Nemeravičius, Linas Bernotas ir Lukas Virganavičius. Jie savo plaukime finišavo 4ąją vietoje. 4kės laikas 6 minutės 35 sekundės. Lietuvių dar lauk startas D finale. Paulių Merkį vaikinų vienviečių valčių klasėje nuo C finalo skyrė 3,5 sekundės. Paulius distancijoje užtruko 7 minutės 42 sekundės ir finišavo 4. Jaunasis irkluotojas rytoj varžysis D finale. D finale rytoj varžysis ir Viktorija Senkutė, kuri CD pusfinalėje užėmė 5ąją vietą. Merginų vienviečių valčių klasėje startavusi irkluotoje trasoje sugaišo 8 minutės 31 sekundę. Rytoj paskutinė pasaulio jaunių irklavimo čempionato Trakuose diena. Pirmieji lietuvių startai 9 valandą 30 minučių. Kova dėl medalio finale broliai Lapatiukai pradės 13 valandą 55 minutės. Manau galim, nes mes gan prastai išeinam startą. Per tą startą viską prarandam. Nes kadangi praeinam pirmus 500 nuo pirmos vietos, o dabar gavom 5 sekundės ir finišė tiek pat, nu ir išlaikėm tą. Ir manau, startą reikės gerinti, ką nors reikės daryti kitaip.